Plačiausias Telia 5G tinklas Lietuvoje. Dengiame 85% teritorijos. Telia 5G – dar greitesnis internetas jūsų vasarai. Ar žinai, jog jodas padeda palaikyti normalią nervų sistemos veiklą? Energinių medžiagų apykaitą ir neti. 5 naudos. Viename. Unika vanduo – natūralaus jodo šaltinis. Supermanekenė Karolina Toleikytė. Šilutė. Čia verda gyvenimas prie vandens. Lietuviškos džiunglės. Kiek per dieną iš šnicelių iškepa? 500 kažkur tai. Iš šnicelės tai čia topas. Gucci originalios kelnės. 115 eurų. Ir Šilutė perka tokius dalykus? Žmonės išprusę pas mus. Mes nebe kaimiečiai. Šiandien tiek romantikos. O Jėzus. Jos gyvas. Mano pirmoji kelionės draugė, viena gražiausių Lietuvos moterų, supermanekenė, visada stilinga, visada pasitempusi, Karolina Toleikytė. Aš tu dažnai keliauji po Lietuvą? Tikrai tenka. Bet atostogauji Lietuvoje, kad nors ne? Praeitą vasarą atostogau visą mėnesį Nidoje. Taip pat Utenoj, Palangoj ir mes turime daug gražių vietų. Gerai, šiandien mūsų kelionė su ypatingu automobiliu. Aš nežinau, su kuo tu atvažiuosi ir tu atvažiavai su mašina. Aš ją pamačiau, man pakirto kojas. Mes visą kelią, per visą Lietuvą važiuojame su Bentley. Aš matau, kad tai yra Bentley, bet nežinau, nei modelio, nei ko. Tai ką apie šitą mašiną gali pasakyti? Super komfortiška mašina, važiuoti merginai, turi daug arklių. Kiek toks automobilis ryja? Vat kiek kainuoja nuvažiuoti kažkur tai į kitą Lietuvos galą? Žinok, kaip tokios klasės automobilis ypatingai taupus. Labai. Taupus. Labai. Važiuoja ir taupai. Reikėtų pasižiūrėti, bet man atrodo kažkas apie 12 litrų. Toks aukso viduriukas, nori keliauti patogiai, stilingai. Kai nori prabangiai, bet ekonomiškai. Bet ekonomiškai. Toks viduriukas. Toks. Labai gerai. Labai gerai. Bet kiek čia mes galime apie tą automobilį? Taip, baigiam. Tavo pristatymui turiu tokius įdomius faktus apie tave, kad manekenė žino visa Lietuva, bet tokių dalykų gal nežino visi. Pirmas dalykas, ką apie tave man pavyko sužinoti, kad tu turi Mortono pėdą. Mortono pėdą. Kas yra Mortono pėda? O dieve, skamba tragiškai. Žiūriu tavo pėdas. Čia nesimato dabar, matai. Reikia būti nuoginti, ne? Taip, reikia. Gerai, kas yra Mortono pėda? Tai tokios pėdos, kur antras pirštukas yra ilgesnis negu nykštys. Okay. Čia padeda eiti ar tik trukdo eiti? Žiūrint kaip vaikštai. Pasirodo, su aukštakulniais yra lengviau vaikščioti, su žemakulniais sudėtingiau. 45% planetos gyventojų turi būtent tokias pėdas, tai čia nieko ypatingo. Žinai, 5%? Ai, tai čia nieko. 5. Čia nieko labai reto. 45, nu taip, 45. Kas antras iš mūsų yra mortonistas. Taip. Kitas įdomus faktas, kad tu esi 100% absoliuti tikra blondinė. Niekada gyvenime nedažiai plaukų. Tikrai taip. Kažkada labai norėjau nusidažyti plaukus, bet ačiū Dievui, aplink mane yra labai daug protingų žmonių, kurie saugo blondino. Kurie mane leido ir Niujorke, mano kirpėjas mane leido ir agentūros neleido, mano mamytė, ačiū jai. Irgi niekada neleido, tai aš džiaugiuosi, kad man pavyko šito. Jaunystės norėtų padaryti klaidą, nepadaryti. Ir dar vienas faktas, ji istorijos egzaminą išlaikė 100%. Bet istorikė ir netapau. Bet mes važiuojam ir jis sako, čia ten kažkokie pastatai, aš pirmą, kad girdžiu tos pastatus, tu čia skaitai laisvalaikiu? Man patinka skaityti, kažką naujo sužinoti. Okay. Ir esu apsupta labai daug protingų žmonių, tai iš jų irgi labai daug sužinau. Trys, du, vienas. Pristatau miestą, į kurį mes atvykome, Šilutė. Ne šiaip pasirodžiu. Filmuojam laidą apie Šilutę. Filmuojam laidą. Taip. Šilutė, miestas, kuris tau yra artimas, nes pasirodo, tu čia užaugai. Aš čia gimiau ir augau. Taip. Iki kelių metų. Aš čia pabaigiau meno mokyklą, tai man tikrai buvo 13 metų, o jau gimnazija ir šiaip visą gyvenimą. Jau gyvenau Vilniuje. Nunulinam viską ir Šilutė, vat, žmogui, kuris pirmą kartą čia atvyko, vat, kuo ypatinga šitas miestas? Ką tu pasakytum pirmiausia? Čia verda gyvenimas prie vandens. Taigi čia yra visai netoli Rusnės sala, kur vyksta kiekvienais metais būna potviniai. Aha, toliau. Per miestelį teka upė Šyša. Taip. Kuri irgi yra neatsiejama, ta prasme, nuo viso miesto gyvenimo. Šalia marios, uostas. Čia, žinai, čia visas gyvenimas vyksta. Vanduo, vanduo, vanduo. Gerai.
Tai prie vandens mes nuvažiuosim, bet dabar esmė mes esame pagrindinėje miesto gatvėje, vietiniam Gedimino prospekte. Kaip šitą gatvę vadinasi? Lietuvininkų. Lietuvininkų gatvė, tai yra miesto pats centras. Taip. Tai pažiūrim, ką galima veikti centre. Štai pavyzdžiui, čia yra grožio salonas kirpikla, pažiūrėkime, einam. Kirpikla Laura. Bet įdomu, kiek kainuoja apsikirpti šilutėj, pavyzdžiui? Kirpaisi šilutėj, kad nors? Neįsivaizduoju. Paauglys, eina, pažiūrėsim, kiek kainuoja. Kirpčiukų kirpimas Laurai 4 eurai, galiukų kirpimas 80 eurų, moteriškas kirpimas 15-20, proginė šukuosina 20-40 eurų. Geros kainos. Puikios kainos. O vyriškas modelinis kirpimas 13 eurų. Ar norėtum išbandyti čia? Galėčiau, bet pasikirpau vakar. Tai visiškai nebus pakirpimo. Neapsimokėjo tavo kirpimas, reikėjo čia atvažiuoti ir apsikirpti. Ūsų kirpimas, visi ūsoriai, važiuokite iš Šilutės, nes ūsų kirpimas čia kainuoja 2 eurus. 2 eurus ūsų kirpimas. Super. Šita gatvė yra išskirtinė tuo Šilutėje, nes čia vyksta visas gyvenimas verda. Parduotuvėlės, butikėliai, restoranėliai. Visas veiksmas vyksta čia. Čia einam prie parduotuvės, eisim gal rasti kokį nors šmutkių. Štai Karolinos akis žvitri pastebėjo parduotuvę iš parduotuvę. Tik jums drabužiai and aksesuarai. Atrodo iš gatvės labai prabangiai, tai einam pasižiūrėsim, kiek kainuoja madingai apsirengti Šilutėje. Ponė Irina yra direktorė, savininkė. Tai Irina, kas čia iš parduotuvė? Mes prekiaujam garsių gamintojų likučiais. Ai, čia outletas, vietinis outletas? Vietinis outletas. Tai čia nėra daug dydžių? Ne, mes gaunam likučius. Dažniausiai būna, pavyzdžiui, paroda. Ir būna M dydis, manekenės praeina ir jie mums parduoda tą likutį pigiau. Visiškai tema, Karolina, visiškai daugybę super. Metų manekeniauja, modeliauja. Ir niekada nežinau, kur tie rūbai nueina. Taip, tai va čia nueina. Ir jas parduoda pigiau. Tai gerai, tu turi savo rankose labai prabangų, kas čia? Sundro. Tvido suknelė. Tvido suknelė. Kiek jinai kainuoja? 130. Kiek kainuoja Sundro šiaip rūbai? 320. A, jūs žinot netgi? Jūs viską žinot. Vestuvės, krikštynos. Taigi vasara yra apie tai, kad ateina visos šventės, ne? Taip, ir mes visos norim pasipuošti. Taip, kodėl? Įdėlį suknelę ir eiti į vestuvės. Ir eiti į krikštynas ir išlystuvės. Visom progom. Ir prašau, Sandro suknelė. Wow, kiek kainuoja? 135. 135 ir tu jau eini kaip, žinai, pati gražiausia princesė Cinderella. Arba jeigu esi kuklesnė Cinderella, tai va, tokia, čia kukliau truputėlį. 80, oi, tai va. Ir kukliau, ir pigiau, va. Aš su tokia einu, tu su tokia. Einam. Kokiu turėjote ypatingiausių tokių rūbų, va, tokių... Valentino gal, arba ten kelnes, arba Gucci, dabar kelnytės turiu... Atneškit, Gucci, Gucci kelnes. Wow, papala. Pažiūrėkit, Gucci, originalios kelnes, pažiūrėkit. Sena kolekcija, 115 eurų. Na. Wow, 115 eurų už Gucci kelnes. Taip. Geras. Ir Šilutė perka tokius dalykus? Nu, taip. Perka, ne? Taip. Žmonės... Norim merginos puoštis. Šiaip žmonės iš prusia pas mus. O geras, aš tokią turiu tik juodą. Nu. Tikrai? Dėmesio, čia parduotuvėje Karolina rado tokią suknelę, kokią turi pati namuose. Tik aš turiu juodos spalvos suknelę. Wow, žiūrėk, kiek tu būtum sutaupęs, įsivaizduoji? Man 120. Geras, va tai? Va, tokia pati kaip pas Karolina. Ir čia neveldžiu tu Šilutės esi. Taip, va tai žmonės turi skonį. Taip. Šita laida turi keletą misijų. Viena iš misijų, aišku, yra parodyti, kokia graži Lietuva, o kita misija, aš labai noriu pakelti žmonių ūpą. Tu žinai, lietuviai gaili gero žodžio, gaili viens kitą pagirti. Tikrai taip. Todėl mes keliaudami per Lietuvą turim tokį užduotį. Tu turi išsirinkti bet ką Šilutės mieste, absoliučiai, tu gali bet kokį žmogų rinkti ir apiberti jį komplimentais. Išgirti už ką nori, už išvaizdą, už gražias akis, už kokį nors gražų elgesį. Labą dieną, ponė. Labą dieną. Ar galėčiau prie jūsų prisėsti? Prašau. Jūs fantastiškai atrodote. Malonu susipažinti, aš Karolina. Rais. Labai norėjau jūs pagirti, man patinka jūsų sagė. Sagė, aš palanguojame pilką. Oi, kaip super. Matosi gintarai, viskas fantastika. Viskas. Mano dukra Amerika gyvena. Atvažiuos su žantu. Žantas verslininkas, amerikonas. Vyras mano negeri, nerūka, vyra turi. Super, liuks vyras. Liuks vyras, mirkintas Vytautas.
geras vyras. Nerūka, negeria, aš irgi nerūkau, negeria, dėl to gerai atrodo. Todėl ir švytut. Ponas Jonas, vietinis gyventojas. Jonai, tai čia jūsų mašina, aš taip pasakyčiau, pamačiau Karolinai, sakau, čia kaip Amerikoje, nes Amerikoje tai važinėja žmonės. Ne, tik Amerikoje, Vokietija, Anglija, visą Europą važinėja su tokiais. Ant kiek jinai išspaudžia? Nu, jį nedaug išspaudė, 27. Mes važiavom su Karolina, jos labai graži mašina, visi žiūri. Va su tokia, kai važinėjot po Šilutę, man atrodo, irgi visi žiūri, nes... Visi žiūri. Visi žiūri. O nieks nenukopijavo, dar nenusipirko tokios pačios? Tokios pačios šlūtį nėra. Nėra, vienintelės. Nėra šlūtį, vienintelė. Karolina labai nori pavairuoti. Labai nori pavairuoti. Truputėlį. Taip. Sėdynė švari. Taip. Mano kelnės švarios. Liuks. Švar, gerai. Jonai, jūs nepergyvinkit. Jeigu jinai sudaužys, jinai atiduos savo Bentley. Jinai su Bentley atvažiavo. Važiuojam. Nu, kaip jausmas? 10 balų iš tikrųjų tyliai. Puikiai. Jonai, kiek kainuoja, jeigu tokį pirkti norėtumėt? Su dviem šitom akumuliatoriais 1800. 1800. Šilutėje kitokios mašinos nereikia. Jo, kai kam reikia. Bet jums tai tikrai ne. Idealus variantas. Viskas. Čia yra universalinė parduotuvė, kur tu gali rasti absoliučiai visko. Štai, kas čia? Karolina! O, sveiki, žiūrėk, mus fotografuoja. O tai kartu nenorit? Kartu su mane, eikit, fotkinti, eikit, stok. O, filmuoju. Pamačiau šiandien tikrą žurnalistą, kur... Šilutėje. Palauk, dabar nufotkinsiu dar. Nu, ačiū Jums. Nu, Ivaskas, ačiū. Ačiū. Ir tikrai dabar pamačiau natūralų žurnalistą, pamačiau. Ačiū. Ačiū labai. Dar sveiki. Ačiū labai, ačiū. Gerai, galima apsipirkinėti. Palauk sekundę. Sveiki. Gal galima su Jumis nusipirkti? Galima. Nes Jūsų laidas visada žiūriu įdėmiai. Ačiū labai. Ir kelionį visada labai gerai. Ačiū labai. Bet su mano gal galite ir. Gerai, nu paveikslos mums. Nesutrukdysiu aš gal Jūsų labai ilgai. Ne, nebaikit. Gražiai atrodot, pone. Ačiū labai. Labai gražiai, teisingai. Labai mėgstu paveiksluoti, senukai juokiasi. Ir dar užsidėsiu akinius. O, gerai. Gerai, teisingai. Gerai. Reikia feisbuke, tai dabar Jūs derinatės. Visi miestai turi savo valgymo vietų, Šilutė irgi labai daug yra, tai čia mes gavom rekomendacijų. Viena ponė mums siūlė eiti valgyti cepelinų. Į klumpę. Tada daug visokių čia yra kavinukių. Rambinas, Gilijos, ten viskas čia milijonas vietų, kur galima pavalgyti. Bet iš visokių skirtingų valgymo vietų mūdų jums išrinkome ypatingą vietą, kurioje galima ir pigiai, ir savęsia skaniai pavalgyti. Ir tai yra... Valgykla Šiša. Negalvau, kad manekenės valgo valgyklose, bet tu sakai, kad čia esi valgius daug kartų. Esu valgius, nes tai labai arti būdavo mamos darbo, tai būdavo labai patogu ateiti papietauti. Tai tu čia eidavai pas mamą į darbą? Taip, ir mes kartu eidavom papietauti. Gerai, tai kuo ypatinga valgykla Šiša tau? Valgyklai Šišai valgo visas Šilutės elitas. Galima sutikti ir darbininką, ir politiką, ir žurnalistą, ir pardavėją. Ir merą, ir verslininką. Ir merą galima sutikti, nes aš kiek esu girdėjus, kad valgykla Šilutės savivaldybė yra kur kas prastesnė negu valgykla Šiša. Čia tik 200 metrų paeiti. Valgykla Šiša dirba darbo dienomis, tik darbo dienomis, nuo 9 iki 16 valandos. Į ją atpažinsite šito labai gražaus istorinio pastato. Man tai labai primena, kad mes esame dabar Berlyne. Va čia matot, kad čia buvo vokiškas kraštas. Pristatom jums valgyklos Šiša šeimininkų porą, tai yra šeimos verslas. Modestas ir Rima, sveiki. Kaip valgykla, jis čia yra 75 metai. 75 metai valgykloje. Taip va, išlaikom interjeras, laikom tokį va, kaip nes ateina šeimos ir prašo, sako, tik nieko nekeiskit, mes norim čia vaikus atvesti, atvažiuoju iš užsienio, va, patys nostalgiją. Tie, kas kažkada valgė seniai. Jo, ir su vaikus supažinu, tai va. Čia eidavo visi deputatai, populiariausi verslininkai. Ir dabar ateina. Kokių žymybių yra buvę? Mes sakom, kad žymybės Seimo norėjo atvažiuoti, tik ateina pavalgyti pas mus tokie. Dėl aš niekas yra buvę, žinau, kad... Pavalgyti, dabar amžinatelis, kaip jie Gelevičiūtė, va, jie kažką čia turėjo projektą, nu tai va, irgi pas mūsų. Agnė čia buvo. Agnė rinkdavosi tik geras vietas, tik geras. Agnė tėvo. Už tokia buvo. Ogi. Okay. Ką tu prisimeni, Karolina, ką čia valgydavai jau atvaikystį, kas buvo skanaus? Prisimenu šnicelę. Ar galima? Norėjau sakyti, nenorėjau pertarkti, bet šnicelis tai čia topas. Čia yra
Aš manau, kad tai. Nežinau, dėl... Tu šiandien valgysi šnicelį, nes reikia pažiūrėti, ar kokybė jie išlaikė. Nežinau, dėl ko, bet čia šimtai jau. Šnicelis, o dieve, man jau seilė. O kiek per dieną iš šnicelių iškepat? O, žinokit, 500 kažkur tai apie šnicelį. Šilutė. Apie 500 per dieną. 500 šnicelių. Taip, dėkim, tai plus minus iki 500. Išsivežam, mes išvežam čia vietoj savo aldo. O čia tai versus. Vau, tai čia šnicelinė. Čia nevalgyko, čia šnicelinė. Galim ir tai pavadinti. Geras, vau. Tai šiandien mes turim trečiadienį meniu. Trečiadienį turim ukrainietiškų barščių sriubą, kuri kainuoja 80 centų. Žirnį sriubą 80 centų arba šaltibarščiai, kurie jau kainuoja beveik 1,60 €. Čia prestižinė sriuba. Kiaulienos šnicelis, kuris čia kainuoja 2,99 €. Aš suprantu, kad žmonės valgo 500 šnicelių per dieną, nes Vilniuje šnicelį už 2,99 €, aš nežinau, kažkada gal buvo. Kasnį šnicelį. Kasnį gal ir gautume. Kasnį šnicelį gautume. Tai pas mane yra... Neringos kepsnys, kaip skrusteliuose buvo parašyta, tai yra orkaitėje keptas šašlykas. Ir razinų kompotas, sakė, visiška valgyklos klasika, visi labai mėgsta. Bet tau patinka šiaip razinų kompotas? Razinų kompotas nėra mano mėgstamiausias dalykas, bet, žinai, aš visada sakau, kad reikia paragauti. Tai, ką mėgsta vietiniai, reiškia, nebereikulai mėgsta. Taip. Turi būti žastas. Gerai, kas tavo patinka? Aš tai surinkau savo mėgstamiausią, tai ir žirnelių sriuba. Man labai patinka nuo vaikystės visos sriubos, tai vat būtinai ją paragausiu. Ir klasikinį šitą legendinį šnicelį. Čia yra kotletas, kaip aš suprantu. Aš buvau šnicelis, žinai, kad tai bus kaip karbonadas, toks didelis. Čia vat būtent toks šnicelis, kokį čia visi ir valgo. Su baltu padažu. Už 2,99 € šitą porciją. Morkom. Kada paskutinį kartą valgėte? Žmonės dažniausiai, nežinau, neprisimenu. Mokykloj gal. Turbūt mokyklos laikais. Tai dažniausiai žmonės valgo su bulvių koše, aš pasirinkau truputėlį sveikesnį variantą, ragausiu su ryžiais. Čia mažiau truputėlį kalorijų. Aš tikiuosi. Na, naiviai galvoji. Gerai, pradedam. Pradedam nuo sriubos. Aš galiu irgi paragauti. Žinoma, prašau. Šilutiška žirnienė. Man atrodo, kad valgyklos turi kažkokį kitokias receptų knygas, nes jos gamina kitaip negu restoranai, kavinės, bet valgyklos turi savo skonį ir man tas skonis labai patinkas, toks savas. Bet primena namus. Kiek žirnių sriubai balų? Prašau, 10/10, šiaip kaip žirnių sriubai. Žirnių stebuklas. Metas karštiem patiekalam. Aš pradėsiu, siūlau tau paragauti, pas mane yra Neringos kepsnys, kiauliena. Minkšta. Atrodo, kad bus perkepta, bet neperkepta. Sultinga. Bet žinai, kaip keista? Dažniausiai šašlykas, jisai norisi apie jo kažkokio kečipo, pomidorų, padažo ar kažko. Puikiai mėsa pagaminta, jinai nereikalauja jokio kečipo, jokio padažo. Aš yra kečipa, bet tikrai. Manau, kad tikrai neverta. Labai šis geras marinatas, labai labai daug jaučiasi skonio, ne? Aš noriu paragauti. Kas čia yra per stebuklingą šnicelis, kad jo iškepa... Legenda. Kad jo iškepa per dieną net 500. Ne darželis, ne mokykla, nežinau. Kažkas. Tas primen irgi. Vaikystė, ne? Biškai, receptas saugomas iš vienų savininkų rankų į kitų savininkų rankas. Savininkų šitą valgyklą buvo daug, bet šnicelis liko toks pats, ar ne? Manau, kad toks pats. Ir šnicelis 10/10. Nežinau. Na, žodžiu, čia reikia važiuoti šnicelių, kaip sakė savininkai, čia visi važiuoja šnicelių. Taip. Ir niekas nemelavo. Visi sakė, kad čia bus labai gerai ir yra puikiai. Ir porcija labai soti, labai didelė, žodžiu, labai gerai. Pajūri būna, nežinau, iš Šilutė net verta užsukti vien dėl šitos valgyklos. Atvažiuoji, pavalgai, prisivalgai ir važiuoji savo toliau atostogauti. 75 metai šniceliai būmina. Nebereiko, 75 metai. Užaugo šitą miestą ant šnicelio. Kokie gražus Šilutės žmonės. Tai visi užaugo ant šnicelių. Mes dabar beidami sutikome Luką ir noriu pasakyti, kad šilutiškai yra beproto stilingi žmonės. Ir prašau pavyzdys. Lukai, prašau pristatyti savo stilių. Visas apsirengęs... Brendų. Brendai. Brendiniai rūbai. Taip, Sandro batai. Atrodo kaip Air Force, bet yra Sandro. Sandro, ok. Lakoste šortukai. Lakoste šortai. Pasisuk, parodyk. Opa. Lakoste šortai. Toliau. Tada Sandro maikote. Puikiai. Puikiai eilutė. Žinau, tritikėlį. Čia dabar. Intriga. Nes panelėm patinka mašino tritikėlį. Tai tu einai taip gatve. Pagaudau truputį, kartais pasilinkiu. Kokie pas mane, palauk. Pui, Hugo Boss, ne. Pantu pavaidinti kartais, kai kažką pametu.
O pas pasilinkiu ir... Pamokyk mane. Džiugai, einam. Taip, tipo, piniginė. Taip. Daug eurų. Oi. Ai, iš galo. Einam, tipo, du draugeliai, nugaro. Einam. Va, taip, einam. Tu stok čia, stok čia. Gerai, einam. Nu, mes, einam. Daryk. Ir pametam, atsikeliam. O. Matosi. Pada. O mano matos, kad hūgo? Matos? Matos, dabar jau matos. Va, o tu pasilė. Va, matos? Nu va, ir tada tu pamatėjai. Ir viskas iš šitas man spaudimas sukilo. Ir jau... Man irgi labai patiko. Iš tikrųjų, jie svarbu, kad piniginiai būtų eurų. O, pas tave yra? Kiek parodo? Bet čia irgi mados reikos. O, piniginė. Dar boso. Piniginė boso. Ta prasme, čia yra šilutės liūtas. Nu, kad mergaitėm patiktų. Ir kad svarų biškį būtų, nes vis tiek į ūsinį irgi važiuojom. O tu Anglijai dirbi? Ne. Bet užaugai. Bet svarų, užaugai Anglijai. Mm. Užaugai Anglijai, dėl to svarų visada... Yra. Visą laiką yra. Visą laiką pakišenė. Mergaitėm patinka. Mergaitėm patinka. O kaip pas jūs su mergaitėm? Stilingos šilutai merginos? Jo, labai gražios, pačios gražiausios. Turi? Vieną kartais. Kartais. Kaip pamato rizikus? Taip. Kai pamato piniginę, iš karto atsiranda. Be pagrindinės miesto gatvės Šilutėje reikia pamatyti ir dar vieną ypatingą vietą, kur tu labai norėjai atvažiuoti, ir tai yra garsioji Šilutės siena. Berlyne yra siena, kurią mėgsta žmonės apžiūrėti, Šilutė irgi turi savo sieną, štai mes ir esame prie jos bendruomenės projektas Šilutės siena. Kas yra už jos? Yra baldų fabrikas, ten gamina baldus, nuo 2016 metų ten yra gaminami IKEA's baldai, vienas didžiausių darbdavių visame Šilutės rajone. Tai šita siena skirta pasivaikščiojimui palei sieną ir gali eidamas palei ją. Susipažinti su Šilutės istorija. Taip, čia mes tiesiog viskas išpiešta, viskas išrašyta, tai vaikštai ir savo grožėjasi. Pavyzdžiui, 2016 metais Šilutės miestas šventė 505 metų jubiliejų. Galima paskaičiuoti, kiek dabar Šilutė metų. Įdomu, kad 1944 metais štai Šilutėje buvo likę tik 7 gyventojai. Čia liūdna istorijos dalis, o vat šitas sienos gabaliukas man labai labai patinka. Toks geras pasakymas, štai kokie stilingi žmonės, kaip tu. Kaip aš, 1941 metais Šilutė buvo paskelbta miestu. Ir štai, mes didžiai galima pasakyti, kaimiečiai. Taip, Šilutės gyventojai yra ne kaimiečiai. Šilutė yra miestas ir štai, žiūrėk, kaip gražiai miestiečiai atrodo, ne? Puikiai. Mes labai deram čia prie jų. Vienas, du, trys, mes nebe kaimiečiai. Miestelėno rekomendacijos rubrika ir mes čia turime nuostabę, labai gražią Vinted kompanijoje dirbančią Kamilę. Nuotoliniu būdu dirbė, ne? Taip. Jūs įsivaizduokite, Kamilė gyveno Niujorke, Vilniuje, Kaune, bet pasirinko sugrįžti ir atgal gyventi Šilutėje. Niujorko atsisakėjai? Taip, viską atsisakiau vardan Šilutė. Šilutė geriausia. Šilutė pati geriausia. Tavo mylimiausia vieta Šilutėje, numeris vienas, ką būtina kiekvienam pamatyti. Taip, tai labai neseniai įsikūrė belgiško šokolado šokoladinė, Sopo šokolaterijai vadinasi, kurią atidarė iš Sakartvelo kilusi šeima. Tai labai rekomenduoju aplankyti. Žmonės ne tik iš Niujorko grįžta, bet ir iš Sakartvelo atsikrausto. Atvažiuoju čia gyventi. Ir aš dėl to labai didžiuojuosi Šilutė, nes aš kiekvieną kartą vis išgirstu, kaip žmonės arba sugrįžta čia, arba kurie iš vis negyvenę, atvažiuoja čia ir man tada pats pasididžiavimas būna. Okei, tu irgi iš Niujorko pasirinkai va čia. Čia geriau negu Niujorke? Gal po Vilniaus pasirinkau, bet kol kas taip man geriau. Mažiau triukšmo. Daugiau gamtos, viskas ranka pasiekima, bet aišku, neatsisakysiu dar kažkada ir išvykti, bet turbūt... Bet trumpam, okei. Okay. Ir kita vieta, kurią tu rekomenduoji, jūs su Karolina kalbėjo telefonu, sakai, derino čia labai daug vietų, visokius aptarėt, aš nežinau tų vietų, bet jūs abi nutarėt, kad reikia atvažiuoti va čia, kur mes esam, kas tai per vieta? Į Šilutės parką. Taip, tai kol kas čia yra mūsų tokia kaip ir vizitinė Šilutės. Štai mūsų kultūros namai, kurie yra dabar labai moderniai, sakykime, atnaujinti. Čia labai smagu pasivaikščioti. Kartais nebūtina atrakciono, nereikia dangoraižių kaip Niujorke. Tiesiog atvažiuokit pasimėgauti orų. Atvažiuokit, pasitieskit pleduką, pasiimkit kavos, sulčių ir tiesiog mėgaukitės, kvėpuokit grynų orų. Čia tikrai labai labai gražu, labai jauku. Ir svarbiausia, man atrodo, čia nebūna labai daug žmonių. Čia taip pramu. Labą dieną. Filmuojam laidą apie Šilutę. Oba, kažkur padytas, Jurijus, kaip ten? Jurijus, komentarai apie Šilutę, kokie? Blogi. Blogi, kodėl? Na,
Visi trys, ne? Tai kodėl blogai? Jurijau, nežinau, matai, blogai. Kiti žmonės nu, atsipalaiduoja per daug. Nu, aš tai va taip, energetinį gerai žinau. Žodžiu, yra tokia situacija. Čia žmonės per daug atsipalaiduoja. Nu, o jūs čia susirinkusios, o jos čia laimingos, patenkintos, dabar žiūrėkit. Čia tokia priešprieša, kaip diskusijų klubas. Už Šilutę ir prieš Šilutę. Ringas, prasideda. Viskas, nebefilu. Už Šilutę jau. O, tai perinam iš tą pusę. Liko mažuma. Tai trys už Šilutę, prieš Šilutę jūs. Prieš. Du, prieš trys. Viskas. Pergalę, sveikinam. Šilutė laimėjo. Valiu. Į ratuką. Turim žaidimą kartu su Telia 5G sparčiuoju internetu, kurį rasti visoje Lietuvoje. Galite visoje Lietuvoje naudotis patį greičiausią internetą. Ir aš irgi jį čia turiu. Ir mes dabar norime su jumis pažaisti žaidimą. Tai su mumis yra ponia Loreta, legendinio šokių kolektyvo, šokių grupės žvaigždūnė, trenerė. Loreta, jūs pasiruošite žaidimą? Vadovė. Žaidimas labai paprastas. Mes turime du prizus, turime Telios marškinėlius ir turime 100 eurų. Du prizai, jūs laimėsite vieną iš prizų, bet kokiu atveju laimėsite kažką tai. Užduotis yra labai paprasta. Aš čia savo telefone turiu 5G internetą, dėl to turiu labai greitai, galiu viską čia viską naršyti, žiūrėti. Jūs man galite užduoti bet kokį klausimą susijusi su Šilute, bet kokį. Ir per minutę laiko aš turiu rasti atsakymą. Jeigu randu atsakymą, jūs gaunate paguodos prizą, jeigu atsakymą nerandu, jums dovanojame 100 eurų grinais ir jūs einate nusipirkti, ką tik norite Šilutė ir ne Šilutė, galite nukeliauti į Italiją. Gerai? Pasiruošusi? Gerai. Dėmesio. Kas gali laiką nuimti? Skaičiuoja minutę laiko. Užduokit. Prieš po poros dienų bus miesto šventė. Taip. Šilutės didelė, ruošiamės dalyvauti. Kiek Šilutėj metų? Miestoje, ne? Miestoje, taip. Šilutėj metų. O dieve. Kelintais metais Šilutėj kur ta pastatyta, taip. Įkūrimo data 1511, dabar yra 2023, 2023, atimam kiek, 1,5 kiek, 1,5, 1,1 lygų 512 metų. Taip. Viskas. Yeah. Aš sugublinau. Nesunkus labai klausimas buvo. Tai mes jums dovanojame nuo mūsų. Užtrukome 38 sekundes. Aš laimėjau. Opa. Šį kartą aš laimėjau, bet jūs laimėjote Telios marškinėlius. Dabar būsite gražiausia Šilutės šokėja. Tai ačiū jums labai. Ačiū jums. Ačiū. Gerų šokių. Žvaigždūnė šoka visoje Lietuvoje, ne? Taip. Pasaulyje. Pasaulyje. Tu irgi šokia žvaigždūnė. Taip. Nu, žvaigždūnė, žodžiu, yra Šilutės žvaigždė. Ar žinojote, kad didžiausia pramoga Šilutėje yra išvažiuoti iš Šilutės ir aplankyti lietuviškąją Veneciją Mingės kaimą? Mingės kaimas, kuriame 32 gyventojai ir vienas iš tų gyventojų yra Saulius, štai, kapitonas Saulius. Aš klausiau, ar čia nieks nenori gyventi, kad 32 gyventojai mažai labai, ne? Tikrai mažai. Bet Saulius sako, ne tai, kad nenori gyventi, čia yra brangiausias nekilnojamas turtas Lietuvoje. Labai brangu. Manau, kad labai brangus, kiek žinau, bet norėtų daug kas gyventi, bet kadangi čia viskas yra labai suspausta, draudžiama, yra visas kaimas įtrauktas į kultūros paveldo objektą, tai labai, labai, aišku, atsiliepia ir statybas, ir visi laukia dabar asfaltų mūsų, ir, aišku, tas nekilnojamas turtas dar netauks, taip kad čia ateitis labai yra matų šviesiai. Karolina, tu šitą kaimą beprotiškai gyrėjai, sakė, kad čia būtinai visi turėtų važiuoti. Ką čia rekomenduoji veikti? Čia yra didžiausia pramoga, tai pasimti laivelį ir plaukti į Nidą, į Šilutę, plaukti per visas, čia yra beproto gražių vietų. Po deltą. Po visą deltą ir iš tikrųjų tai yra viena iš didžiausių pramogų, ką daro ir patys šilutiškiai atvykstantis čia. Tai Sauliau, jūs turite laivų, žmonės čia pas jūs gali atvažiuoti ir taip. Plaukti. Tai kur yra populiariausias plaukimas? Ekskursijos, tai yra po Nemuno deltą mes vykdome, va, tai yra Mingės kaimo apžvalga, tai yra Upaičių upė, pamatom botaninį zoologinį draustinį, tai yra paukščių rojus, po to išeinam į marias, pamatom Ventis ragą, pamatom Nidą, įeinam į Nemuno atšaką Atmatos upę, pamatom kormoranų koloniją, aplankom Rusnės salos gyvenvietę Ustadvarį, Krokų lankų ežerą ir grįžtam. Viso 24 km. Plauksime su jumis kažkur. Ekskursija tokia mini. Ekskursiją padarysim, jo, labai noriu, nes
Aš niekada čia nebuvau, nors apie šitą vietą esu girdėjęs be galo daug, visi be galo gyrė. Tai galbūt galėtumėt kapitonai išduoti, kiek kainuoja tokia pramoga? Kaina kaip ir nesikeitė prie tų metų, nors viskas pabrango, ir kuras pabrango, ir viskas. Šiaip yra valanda 70 eurų ir jūs galite pasirinkti maršrutą. Čia privatus laivelis, grinai? Taip. Gali būti kiek? Kiek? Vienas žmogus gali būti? Ne, iki 7 čia žmonių, būtent tas laivelis, jo. Tenai ne tas mini, kur 32 žmonės ir dar vienus 50 yra. Tai čia va, visokių variantų labai yra gausu. Tai gali pasirinkti maršrutą, tai 2, 3 valandų, 4 valandų, 5, 6 valandų. Tai kiek valanda kainuoja? Valanda 70 eurų. Ir tai kiek norim, tiek plaukiam. Jo, pagal valandų? Jūs, jo, mes parenkam maršrutą, pagal jūs. Kiti nori iki Nidą aplankyti, kiti Jotkrantę nori, kiti Dreverną, Vilhelmo kanalų praplaukti nori. Labai daug. Mes randamės Mingės kaime. Prūsijos laikais vadinus dar kažkokį laikotarpį minė, po to vokiečiai minė neištarė, kai Vokietijai priklausė kraštas, jie pavadino Mingė, ir upės pavadinimas, ir kaimo pavadinimas, o po to jau sovietmečių patapo Minija. Atplaukė čia ir iš Nidos, ir iš Ilutės, ir iš Klaipėdos, aplankyti būtent to kaimo, nes jisai yra kažkom tai unikalus, čia yra labai geri gyliai. Čia yra, vat, per kaimą eina 5 metrai gylį kažkur taip. Tas kaimas, viskas upė susėdęs, ne? Tu nori pas kaimyną, tu plauki? Taip, čia tik tai gali nuplaukti, nes jeigu kitą pusę patekti, jums reikės važiuoti aplinkui 15 km. Viena iš tų vietų, kur tiesiog išsižioji ir kaifuoji nuo grožio. Mes įplaukėme į lagūninės kilmės ežerą, kaip sakė kapitonas, o paprastų žmogaus akimis tai yra tiesiog lietuviškos džiunglės. Žiūrėk, kaip čia fotosesijas darytis čia. Tiek daug metų šitam krašte ir niekada nebuvau tokio grožio vietoje. Mes esame 20 minučių atstumu nuo Šilutės centro, nuo pagrindinės gatvės ir pasižiūrėkite, visiškai kitas vaizdas. Tokia natūrali gamta, kur tu nori pasislėpti nuo žmonių. Ramybė, tokia oazė. Nei vieno žmogaus čia nėra. Sakė, laiveliai pagrindinė plaukė va tenais, pagrindiniu to kanalu, o čia, čia yra privatumas, ramybė, tuštuma, tokia slapta vieta. Ir dėl ko verta samdyti vietinį kapitoną, nes jis žino, kur geriausia plaukti. Viena gražiausių vietų ne tik Šilutės apylinkėse, bet ir visoje Lietuvoje botaninis, zoologinis, draustinis Kniaupo įlanka. Kitaip tariant, paukščių rojus. Čia yra virš 170 rūšių paukščių. Ir 21 rūšis įrašyta į raudonąją knygą. Tai ką čia reikia daryti? Atsisakyti visų telefonų, visų dalykų, kas blaško dėmesį ir tiesiog žvalgytis aplinkui, nes čia jūs pamatysite tokių paukščių, kokių niekur kitur Lietuvoje nebūna. Tai čia ir vienas ir kitas praskrenda ir realiai visokiausi su ten mantrais pavadinimais. Tai tikrai labai labai gražu ir kapitonas sakė, jeigu pavyzdžiui ryte čia plauki, matai vienokį vaizdą, vienokius paukščius, vakare leidžiantį saulį dar kitoks vaizdas, dieną irgi kitoks vaizdas ir metų laikais skirtingai, žodžiu, labai labai. Ir vasarą čia suskrenda tūkstančiai paukščių. Net nepagalvotum, kad mes Lietuvoje. Tikrai, aš norėjau sakyti, kad čia jausmas, kad mes kažkur labai labai toli nuskridom ir kad esame už tūkstančių kilometrų nuo namų. Man beje primena vieną vietą Kenijoje, labai panašu. Afrika. Toks jausmas, kad mes filmuojame kokią nors gyvūnų laidą. Gyvūnų dokumentiką. Gyvūnų dokumentiką. Mes dabar plaukėme Atmatos upėje ir plaukėme pro didžiausią kormoranų koloniją, kur dabar, kaip tik šiuo metu, jie peri savo vaikučius. Čia įplaukiant, iš karto pajauti iš kvapo, kad čia tikrai bus daug gyvūnų. Tai va čia visi medžiai yra nusėti kormoranais, va tie juodi ryškus paukščiai yra kormoranai ir štai čia galima pamatyti ir didelius, suaugusius kormoranus ir mažyčius jų vaikučius. Tu atkeliavus labai daug egzotiškų pasaulio šalių, prabangiausių pasaulio vietų, bet tu vis tiek, tau sakė, čia širdis dainuoja, tau čia gera. Taip. Kodėl? Aš manau, kad mes niekur kitur negalime jaustis geriau, negu mes namuose galime jaustis. Todėl aš manau, kad ir kiek po pasaulio aš keliausiu, aš visą laiką grįšiu ir tikrai norėsiu gyventi ir kurti savo gyvenimą čia Lietuvoje. Čia ramu, savo, čia... Žinai, kaip aš tau sakiau, kad ir kaip būtų Lietuvoje visi draugai, giminės ar susipykę,
bet mes čia esame nesvetimi. Visur kitur mes esame tik svečiai. Labai atsakingai ieškojau nakvynės vietos Šilutėje ir galiu pasakyti, kad miesto centre kažkokių tokių įdomių, ypatingų vietų aš neradau. Yra apartamentai, yra maži viešbutukai, viskas tvarkingai, taip paprasta gražu, žinai, apsistoti, ką aš pastebėjau, tikrai pigu. Galima rasti nakvynę už 20, už 40 eurų. Tikrai taip. Taip, jeigu nori pigiai, tai tikrai lyginant su pajūrio miestais, tai čia labai pigu. Bet aš šiandien paėmiau tokia vis dėlto ypatinga nakvynė. Čia yra kiek minučių kelio nuo centro? 15. 15 minučių važiuoti nuo Šilutės centro. Ir mes atvažiavome prie vietos, prie viešbučio, kuris yra ant vandens. Ir tai yra mėlynojo karpio barža. Štai, nedidelis namukas ant vandens, plūduriuojantis. Sakė, šitas viešbutėlis kažkada buvo tikrai plaukiojantį baržą, naudojama, paseno, nebetinka laivybai ir iš jo padarė tokį viešbutį. Tai aš paėmiau didžiausią šeimininį kambarį, keturvietis kambarys, P5, jo kaina nakčiai 80 eurų be pustričių. Keturiem žmonėm? Taip, tai pavyzdžiui, dviem tėvams su vaikais arba dviem draugų poroms tobula. Mum dviem irgi tobula. Sakė, čia yra didžiausias kambarys ir jo geriausias privalumas. Mes turėsime kažkokią atskirą savo terasą, kur galėsim leisti laiką. Mėgautis vaizdas. Taip, prašau. Žiūrėk, viešbutis labai gerai atrodo, ne? Unikaliai. Tai čia yra mūsų terasa. Štai va šitas dalykas, apie ką ir kalbėjo administratorė. Tai čia yra visiškai mūsų atskiras didžiulis balkonas. Važiūrėk, su vaizdu į upę, kaip čia gražu. Pristatau tau apartamentus šiai nakčiai. Tadam! Taip, keturvietės mūsų kambarys. Tu pasižiūrėk, kiek čia vietos. Gamtos prieglobstis. Štai, tu matai pro visus langus upę, medelius, krūmus. Tu gali rinktis dabar lovą. Aš tai rinksiu su vaizdu. Gerai, imk šitą tavo. Eik tenais, mano šitą tada bus. Žiūrėk, visiems po obolį, va, apsistoji, obolį gauni. Va, tai toksai baržos kambarys. Sakė, čia vasarą atidarai langus, būna skersvys, toks išsivedint gali. Kondicionierius aš matau, kad nėra, bet gamtoj, lietuviškoj gamtoj, man atrodo, kondicionierius nereikia. Vaizdas tai čia ir garsai, va, tu gali taip tyliai ir girdis paukščiai, čiulba, visi tie dalykai. Aš dabar patikrinsiu, kas man svarbiausia. Tai vonios kambarys, nes visą laiką po kelionės labai norisi iššokti ir įlysti į dušą. Iš karto sakau, kad atsiveškite savo šampūnus, dušo želė yra, dušas tvarkingas, viskas puiku, fenas yra, gyventi galima. Viskas, tu eik praustis, okay. Mes tas laukiam ir eisim valgyti, gerai? Okay. Bet tu greitai. Šventa, ten žiūrėti negalima. Svarbiausia, kad apsistojus šitam viešbutyje, jums nereikės visą laiką būti užsidarius kambaryje. Kambarys yra palsėt, pamiegoti, bet čia galima susigalvoti labai daug veiklos. O pagrindinis dalykas, ką čia reikia veikti, yra žvejyba. Taip, žvejyba. Yra dviejų skirtingų rūšių žvejyba čionais. Tai tu gali rinktis žvejoti tvenkiniuose, yra du tvenkiniai ir yra upė. Žinai, kaip šitą upę vadinasi? Minija. Einam paklausti, ar kimba. Labas vakaras. Norėjom paklausti, kaip jums sekasi žvejyba? Kaip gerai, kaip niekad gyvenime. Taip gerai, kaip niekad gyvenime. O, pažiūrėk. Galima? Pažiūrėk. Čia per kiek, per valandą? Per pusvalandį. Oi, pažiūrėk. O, ir dar vieną. Dar vieną? Visą šeimyną būčiau pamaitinęs, žinai. Gerai, čia per pusvalandį rimtai. Pažiūrėk čia. Nu, taip ramiai atsisėdot ant lieptelio ir va taip žuvis ir kimba. Pramogaujam, nu. Geras, jūs gyvenat irgi viešbutį? Oi, super. Baržai. Mes irgi baržai, kaimynai.
Aš manau, kad pusryčius valgysim jau čia iš jūsų maišiuko. Nu, nebadausim. Šiandien tiek romantikos. O Jėzus! Jos gyvas, atvargiai. Atvažiavus į tokią vietą, kaip aš patrodo, kad čia bus kaimas kažkada tokio, ne, o čia pažiūrė, kaip jie paruošė patiekalus. Tai čia yra žuvies restoranas, žuvis gaudoma čia vietoje ir čia ruošiami žuvies patiekalai, kainos nuo 12 iki 16 eurų. Čia yra amūras, karpis, sterkas, erškėtas. Kiekvienas žmogus randa savo gyvenimo žuvį. Tai tu daug žuvų neragavęs, atvažiuoji tokį restoraną, išragauji visokiausių žuvų ir tada nusprendi, kuris žuvis yra mėgstamiausia. Gerai, amūras, pradedam. Amūras, man žinai, skamba meilės žuvis, amūr. Galvoju, labai įspūdingos šiaip porcijos. Porcijos didelės. Įspūdingi dydžiai. Amūras turi kaulų, bet amūras labai gerai iškeptas. Aš tai žinai, bijau kaulų visada. Aš tai žinai, ką, paragausiu karpis ir net kitaip keptas, jisai toks žiūrėk čia kaip fried. Jo, fried, fritūriniai atrodo. Man laimi karpis, nes mažiau turi kaulų. Ir čia yra bulvių košė, čia yra bulvės keptos, va, opa. Tai. Būtinai smidrų paragau. Amūras karpis, sterkas. Taip, sterkas man panašus, va, žinai ką, į menkę, balta žuvis, daug baltos žuvies. Ar katytė atėjo. Katytė atėjo. Viskas, dabar jau laimė. Sterkas laimė dabar maniau. Okay. Sterkas. Ir erškėtas. Erškėtas tai yra kaip lašiša. Dėjom, čia grybų yra. Kas čia? Kasdienis geras. Garnyras puikus. Aš toks klasikinis. Aš man šitas baltos žuvis, sterkas ir erškėtas yra numeris vienas. Tai žiūrėk, žuvį pradedi valgyti. Žiūrėk, labai gerai, labai gerai. Žuvies mėgėjant patik čia. Žuvį gaudysit, žuvį valgysite. Čia žuvienės padaro, žodžiu, žuvies absoliutus rojus. Ir saulėje besileidžiant, tokį kelionės pabaigą padarykim, vat, įvertinam Šilutę. Pirmiausia, vertinu tu, nes tai buvo tavo pirmas kartas. Aš naujogas. Aš galiu pasakyti, kad aš visiškai nesitikėjau pamatyti tikrai tiek daug vandens reikalų. Labiausiai mane kas pakerėjo, tai tas plaukimas. Taip. Tas plaukimas man buvo absoliutus užsienis. Šilutė man kažkokia asociacija, nu, vis tiek, aš nežinau, man taip yra, atrodo, provincija bus ir bus nuobodoka. Tai nustebino, kad labai gyva centrinė gatvė, labai daug veiksmo, faini žmonės, labai draugiški, visi, ką kalbinam, labai draugiški. Labai nustebino, kad čia tikrai yra daug vietų apsipirkinėti ir kad yra fainų vietų, kad žmonės su skoniu. Dėl žmonės labai stilingi. Kad žmonės labai stilingi, net bobutės labai stilingos. Ir galiausiai, nu, finalinis dalykas, šitas viešbutis, šita nakvynė ant vandens, tai irgi yra kažkas tokio egzotiško. Tai aš visada kartoju žmonėms, kad ne piniguose klausimas. Ir jeigu jūs negalite nuskristi į Bahamus, kur ten buvai? Bora Bora kažkur. Jei jūs negalite nuskristi tas Boras Boras Bahamas. Arba tas Ispanijas visas. Yra Lietuvoje ypatingų vietų ir nuo šiandien aš rašau Šilutę į tą sąrašą, kur reikia atvažiuoti, reikia pajausti savo kailių. Tikrai, man labai patiko ir aš nesuprantu, kad tu įsikrausti į tą Vilnių. Reikia pamatyti, tai? Aš nesuprantu, ką ten Vilnių turi tenai. Nu, matai, visą laiką gyvenime turi būti balansas. Aš tai manau, kad Šilutė tikrai nuo to laiko, kai aš įsikrausčiau, jinai be proto išgražėjo, be proto miestas yra pasikeitęs, tikrai susitvarkęs ir labai daug naujų dalykų čia nutiko. Miestas tikrai nestovi vietoj. Tikrai žmonės čia sugrįžta, nori sugrįžti čia ir mane tai be proto džiugina. Tai iš tikrųjų šiandien Šilutė mane nustebino ir parodė dar savo naujų spalvų. Ačiū tau labai, kad važiuoji su manim. Ačiū tau labai, ačiū, kad pakvietei keliauti kartu. Gerai. Plačiausias Telia 5G tinklas Lietuvoje. Dengiame 85% teritorijos. Telia 5G – dar greitesnis internetas jūsų vasarai. Ar žinai, jog jodas padeda palaikyti normalią nervų sistemos veiklą? Energinių medžiagų apykaitą ir ne tik. 5 naudos. Viename. Unika vanduo – natūralaus jodo šaltinis.